Ai, c'è kelias tempas su štai ramiai. Čia ta atkarpa, kur per tėlį rodo, jo? To padaryti reikės, nes čia mentai. Dokumentus parodė, kad reikės pasienį rodžiai. Negali patraukti, nu, tenai, nes aš filmuoju tu tos batus. Ką patraukti? Šitos batus? Nu, nelabai. Čia baisiausias ruožas, taip supranta, ne šitą vietą. Anu, praėjau. Jeigu kas leis mane į priekį, aš atsidarsiu. O tai čia suprantu po vieną klubą? Man atrodo, aš jūs jau besivijau. Žemėjai mūsų iškiai. 45 cm vandens liaudys. Nežinau, ar rizikosim, gal ne. Ir kokių metrų? Privažiuojam, bent jau nuotrauką padarysim. Jie čia perkelinėja mašinas, žiūrėjau. Nyva, jinai paskęs. Tai klausyk, perkelimas nieko nekainuoja, reikia persikelti ir važiuoti, o aš važiuoju atbulas irgi, nu čia žinai, kad nemaišys žmonėm. Jo, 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 važiuojam. Nepykit pareigūnas, važiuojam. Jonai. Nu, pulmonį nenorėčiau dabar, aš negen, man susikauti reikia. Galima duris atsidaryti. 10 cm iki. Geriausia tai ne gazok, tai ramiai pravažiuosi. Jeigu čia giliausia vieta, tai gerai. Kibra, aš laisvai pravažiuoju, tai laisvai galit važiuoti kaip kurie. Ateinu važiuoti paskutoje. Drąsiai galit važiuoti, dėl to, kad karo čia man slenkščių net nesekia. 10 cm nuo tavo to bėgės. Drąsiai galit važiuoti tie, kurie nors biškiai aukštesni, kurie mažiau aukšti, tai jūs perkels. Jonai, o kaip man darys? Kulmanį, tu geriau persikelt. Vėliau, pavairuok. Vairuok. Nes vairą trauki į dešimt.
rašė. Tikiuosi, man neprireiks.